Sveiki. Ar kada girdėjote apie biofloko technologiją? Šis inovatyvus projektas, vykdomas bendradarbiaujant su Vytauto Didžiojo universitetu, siekia sukurti ir išbandyti modernę biofloko technologiją. Tai tvari akvakultūros sistema, leidžianti optimizuoti afrikinių šamų auginimą uždarose recirkuliacinėse sistemose, mažinti aplinkos poveikį ir didinti gamybos efektyvumą. Tikslai ir nauda – stabilizuoti auginimo aplinkos parametrus ir sumažinti technologinius neapibrėžtumus. Sumažinti dirbtinių pašarų sąnaudas ir energijos suvartojimą. Padidinti žuvų kiekį užauginamą 1 kvadratiniame metre. Užtikrinti efektyvų maistinių medžiagų perdirbimą vandenyje, gerinant žuvų augimo sąlygas. Projektą finansuoja ES Ateitis su tvaria akvakultūra. Šis projektas ne tik didina afrikinių šamų auginimo efektyvumą, bet ir padeda išlaikyti gamtos išteklius bei skatinti ekologišką akvakultūrą Lietuvoje ir Europoje. Sekite naujienas.